Sveiki, aš Evaldas. Turbūt daugelis žino posakį, kai žmogus planuoja, Dievas juokiasi. Pavyzdžiui, aš vakar planavau pažiūrėti mėgstamą laidą per Lietuvos televiziją. Netikėti planai viską sujungia. Teko skubiai susitikti su klientu ir pamiršti apie laidą. Tačiau grįžęs namo šią klaidą greitai ištaisiau. Juk yra puiki galimybė – televizija internete. Rasti ir žiūrėti televizijos laidas internete tikrai labai paprasta. Pabandysiu trumpai papasakoti apie Lietuvos televizijos laidų peržiūrą. Nors tokių galimybių suteikia ir kitos televizijos. Į naršyklės adreso laukelį įvedame internetinės svetainės adresą www.lrt.lt. Norėdami peržiūrėti praleistą ar tiesiogiai rodomą laidą, pagrindinio puslapio pasirinkčių juostoje pasirinkame ir spustelėjame nuorodą archyvas. Svetainės kairėje matome televizijos ir radio kanalus, kurių programų archyvus galime peržiūrėti ar paklausyti. Kitame stulpelyje matome pasirinktas kategorijas. Taigi pasirinkame kanalą Lietuvos televizija, o kategorijų meniu naujausia. Tuomet įrašų juostoje pasirenkame dominantį įrašą ir matome jį vaizdo laukelyje. Dabar kategorijų juostoje pasirenkame kitą punktą laidos. Išskleidę dešinėje esantį siūlomų laidų sąrašą pažymime dominančią laidą. Ir pasirenkame norimą žiūrėti įrašą. Viskas taip paprasta. Kategorijų juostoje pasirinksime dar vieną punktą – kategorijos. Tai reikia įskleisti dešinėje esantį siūlomų laidų kategorijų sąrašą, pažymėti dominančią kategoriją ir pasirinkti norimą žiūrėti įrašą. Jeigu kategorijų juostoje pasirinksime punktą archyvas, galėsime rasti laidą pagal jos transliavimo eteryje datą. Įskleiskime kalendorių esantį dešinėje. Pažymėkime dominantį mėnesį ir dieną. Tada pasirinkime norimą žiūrėti laidą pagal nurodytos dienos archyvą. Dar galima kategorijų juostoje žiūrėti tiesioginės laidų ar varžybų transliacijas. Tai reikia pasirinkti ir spustelėti punktą tiesiogiai. Jeigu šiuo metu laida ar varžybos transliuojamos tiesiogiai, tuomet ir svetainėje www.lrt.lt matysime tiesioginę transliaciją. Taigi, manau dabar ir jūs sutiksite, kad televizija internete suteikia puikių galimybių žiūrėti mėgstamas laidas patogiausių laiku. Gero žiūrėjimo!